Nepavyko ten atpalaiduoti. Iš užtvaros išleidžiant. Neranda ten kol kas atakos tiesinių. Tenka tritaškį metimą. Visais įmanomais būdais bando atitverti net kelias varžovės. Atakuoja ten Neda Pletkutė. Stogą gauna ten. 8 sekundės dar lasų atakai. Dar vienas stogas. Ir bandys dabar spręsti šitas problemos abi komandos. Į pusiau greito polimo dabar bėga. Labai staigų tritaškį išmeta čia žalgirietis. Bet problemų tai... Ir toliau kantriai stengiasi rungtyniauti gynyboje. Čia šiaip netaip pavyksta. Bando žudyti. Intriga. Čia LSU Kaunas. Rungtynės stebi Rasa Kreivytė. Neturi didelių priekaištų LSU Kaunas. Dar vienas geras perdavimas. Dar vieną kamuolį atrodo jau buvo pavogusios LSU merginos, bet... Ir dar du lengvi taškai. LSU, bet metimas neįkrito čia. Tokiu procentu atakuoja varžovės. Čia pagerėjo. Dar ir stogų žalgirietės. Biretienė ten buvo beveik uždarus. Kamuolį polime nusijėmė. Dabar dar viena žalgiriečio klaida. Greitajame polime LSU Balčiūnaitė. Ten vėl pati atakuoti nesiryšta. Šiek tiek nesusikalbėjimo, jau reikia mesti krepšį. Jau netrukus ir paskutinę minutę prasideda čia trečiajame ketvirtyje. Prametė ir Simona Glinskaitė. Neda Pletkutė vagė dar vieną kamuolį. Ir 2 plus 1. Toliau. Zoninė gynyba bando taikyti žalgirietės. Šiaip netaip nusijama kamuolį Biržinskaitė. Vos nepraranda jos kamuolio. Į polimo zoną dar kamuolį LSU merginas nugabena, bet čia ir pasibaigė. Rungtynių laikas, kaip ir buvo galima prognozuoti. Pergalė šventė. Kauno LSU Kaunas.